Sveiki atvykę į Utenos daugiafunkcinį sporto centrą, bet CFL kalb prisilevai bus sudėtinga modeliuoti situaciją. Vidūnas Urbanas turi kur kas didesnį pasirinkimą. Brancas po krepšiu. Dzūkų komandos lyderis Žygimantas Skučas. Dabar svečiai Jucikas lieka su Jomantu. Crawfordas iš toli ir jo antrasis tritaškis. Kompiuterinės įrangos, Matas Jucikas apvagia Bryanto Crawfordą, dalinasi kamoliu. Idealiai sužaistas epizodas gynybos. Aukšta trajektorija nuo lentos, pataiko Rinkūnas, o tai Marinėlį rankų. Ir pats užbaigia ataką greitajame puolime. Devintas jau dabar prarastas kamuolys, Kupšas iš viršaus. Siganda Šulskio. Jomantas, Jucikas iš viršaus, buvo kamuolio pasimta taip pat. Ignas Vaitkus greitajame puolime ir dar kartą pradinė. Pataiko Kristupas Žemaitis, toks vabank. Zigmantavičius, pataiko kosminį tritaškį, vėliausiai žaidžia abi komandas. Skučas kontratakoje, dar vienas momentas. Marinėlį, graži verpstė, puikiai žaidžia dzūkų legionierių. Iš viršaus Modestas Paulauskas penktas. Ne, nežais iki galo. Iš eilutės Martynas Zigmantavičius. Kartais tokiuose situacijose. Žemaitis, Artisas. Crawfordas. Iki galo. Patais. Geras buvo Martyno Gecevičiaus perdavimas. Greitajame puolime Dzūkyje. Paulius Danusevičius maitina Jomą Šičius. Juliaus Jūciko reidas. Simo Jasaičio pražanga. Vaitkus. Noras reabilituotis. Ir Jucikas, Jomanto kontaktas. Jomanto kontaktas. Šulskis. Nėra pražangos. Vaitkus iš toli. Pataiko labai svarbus. Igno Vaitkus. Šio aukštaugio jau artimiausiose turose. Čia 2-2. Žemaitis maitina kamuolių baudos aikštelėje esantį Jomantą. Jucikas prieš Marinėlį. Jucikas. Gecevičius neatsispiria pagundai ir sugadina savo 100% pataikymą. Tačiau nuo to rezultatas nesikeičia. 106-98. Labai rezultatyviame veiksmo trileryje Utenos Juventus iškovoja pergalę. Jau trečiąją šiame sezone.